Va tokį triperį gavom. Sakau, nieko. Didelis, pysim į safarį turbūt. O. Vietos kaip šieno parodė. Let's go. Žemės dar prie sustosim. O žmogus langus gali nuvalyti, nežinau, gali. Ką tik nori, gali padaryti, karočiai. The help. Jis gal net nenuvalytų langų, jis tokio eurų prašo. Toks variantas, Kristas. Blet. Gerai. Dabar vėsoka, 13, bet nuo rytojus 25 žada. Tai va toks šitas miestelis. Pilna ir figerose tai įkalės. Kepūrė, čempas, kelnes, o tai va. Baltijos jūra, bet iš tikro ežeras. Liepas ketvirtoji, nepriklausomybės diena. Traukiam prie byčio, žiūrėsim fejerverkus. Kadangi Kalifornijoje vyksta daug gaistrų, tai dauguma vietų atšaukė fejerverkus ir tiesiog paliko lazerių šou kažkokį, įdomu bus matyti ir daug žmonių vaikštos Amerikos atributiką, aš irgi neatsilieku su Amerikos kepurytė vaikštau, bet visi dauguma žmonių tai ten su mėgstiniais, tai su maikiam, tai ten su, nu žodžiu, viskas su Amerikos vėliavom, tai varom, žiūrėsim ir ką. Happy 4th July, bro! Įspūdingai. Fejerverkai baigės. Žmonių belekiek. O, taksas. Nežinau. Pėsim į miestą galimai, pėsim į miestą. Momentas įvyko toks, kad buvo sustabdytas. Oh, the webcam, look at it. What's going on? Follow me Instagram. Hey, Tahoe, California, baby! Gangshit! Ne, buvo stabdyta kažkas, buvo šmanavimo. Į Kaziką atvykom, pasiruošė biškį praleis pinigėlių. Big six, bro. Ai, palavės arvys, ne? Tai va. Ką užsisakėm? Bubble tea. O tai va atrodo. Jordan. Passion fruit. Toks vaibelis. Bubble beer tea house. Tai ką, ragausim koje? Pranešim. Let's go. Iš kitos planetos. 9,3. Kas netingia. O, oh my god. Kaip ačiū. Kažkoks kitas. Dar vėliau vaikaliau. Galiu ramus išeit, karočiai.
Kokie žiaurus, wow. Gerai. $100 krepšelis. Pasakysit, ar daug ar ne. Karočia, kosugės svagūnai. Visam turbūt. Jogurtas, čizas, barbecue sosas, peanut butter, agurkinė Arizona. Čia iš viskas su 100 baksų tiek nupirkai? Jo. Jau suvalgiau tas prekis. Sakyti 9-4 baksai, nes jau suvalgiau. Nu gerai, 9-4. Vanduo raginis. Čia, va čia yra 100 baksų. Nu, mes sprendėm, kad Lietuvoj 2x pigiau, karočia. Žiaur. Taip reikia, jo. Karočia, kieme upgrade'as. 30 metrų lempučių įkirsta. Ir eina iki ten, karočia. Tai dabar Černas kažką dėlioja, bando. O aš čia primetu darbų vadovą. Daužau ledą. Arnas kročio. Kalai medį vinuką. Ir bet kalą su repliam, kročio. Toks laidelis. O aš esu tik prižiūrėtas, kaip sakau. O toks projektas. Tai va. Iki šito medžio. Va čia va. Ir tada, ui, eina iki to medžio. O tas bandais, ir iki čia daina, tas bandais laužti į sklepą, kaip sakoma. Tai žodžiu, 9 valandą įžiebimas. 9 valandą įžiebimas, nepamirštat. Taip. Taigi, visi sveiki susirinkę. Šiandien labai didi diena. 9 valandą vakaro bus įžiebimas. Liepos 5-osios mūsų Arnas nupirko va tokias va lemputės, tai dabar visi susikaupę laukiam, aišku pats ir montavo jas, paplokim Arnui. Ir na kągi, visi kartu žiūrovai siūlau skaičiuot nuo 3 iki 1 ir įžiebt šią nuostabią ugnį. Ir hebra, davai. 3, 2, 1. Nerealu. Įžiebimas. Kiek dar vėl trūksta. Tikrai trūksta daugiau, reikia daugiau masės. Aš jau lemputė šiek viena neveikia, blečiai. O, ne, jau, negerai, jau negerai, o pizda, kad aš. Nealkoholinis mojito. Labas rytas, varom į golfo celebričių turnyrą pažiūrėt, pasas. Ir ką, oras kaip visada geras. Tikėkime sutikti Curry, Timberlake'ą, Carterį, Kyle Lowry, Iguodalą ir dar aktorių visokių žinomų yra, nu bus matyt, žiūrėsim tai. Tai karo čia minam iki ten ir bandysim filmuot. Mergina dalina kepurytės. Neblogos vasarinės tokios. O. Visi eina golfą žiūrėt. Mes jau vidui. Šerifai uždengia viską. Stealthas mušo. Vėl į mūsų. O. Timberlake'as išlindo. Dauguma žmonių susirinkė dėl Curry'o. Su tokiam maikytėm. Viskas yra filmuojama. Šerifas kaip visada eina. Tai va.
tarp apsauginis. Rimtas atrodo. Taip pat apsirengė. Va taip iš arti turim. Merleika. Merleika ir Kari. Čia Rodžersas mušo. O, nice. Spar Rodžers. Čia kažką lesa. Visi šitie va. Stokio vaizdu. Už nugaros, stepas. Stepas su Timberlake lošia. Einam pasitikt. Stepas eina. Šeris. Laukiam, ir sulaukiam Timberlake'o. Su mocu pašnekėjęs, mocas tai bamsas. Pašnekėjęs, va toks rimtas vyrutis. Rimtas vyrutis. Stenus sumuštinis. Step, yes! Wow! Taip. O, ateina Rodžersas. Hey. Big fan. Only one right here. Timberlake's name now goes. Gausi? Let's go. Dar šerifas rankai. Hey, it's my birthday. Can I get a picture? Yeah, let's go. Only one right here. Sir. Svarbu iš Rodžerso gavau. Turiu nuo Rodžerso. Iš kairės turiu stepą, iš dešinės duosi dešininį. Davai, Rodžersai visi. Bet kairinį saugai. Kateris. Timberlake'as. Rodžersas ir Karis. Ir aš. Ko trūksta daug. Tai, kol visi žiūri Timberlake'us, Karius, aš pasiėmau bulvyčių. Biškį pasnekinsim. Varysim toliau. Kepurytė tai baisi. Давай. So Marcus. Vince, can we take a photo please? Vince, Marcus. What's up, man? Wait. He wanted to give you a five, man. Go take a picture. He's getting food. Charles, I got you. Oh, Charles getting food. Charles nusprendė, kad eisis hodogą iš kart pasimt į food kortą. Praleiskit. O golfas palauks. Visi ieškojom, kuris dingo, jis pasirodo food kortą, perka hodogą. To ant akmens prisės biškį. Pavargo žmonės. Shit, Brody, that'll get you sprayed. Cash out, I need you.